Maisto ir veterinarijos tarnybos atliktas tyrimas patvirtino tai, ką žmonės jau seniai kalbėjo. Europos Sąjungoje mes esame antrarūšiai vartotojai. Mums vežamos prekės prastesnės kokybės ir anaiptol nepigesnės. Mums deda daugiau cheminių priedų vietoj cukraus į maišo sintetinių saldiklių, o geros kokybės aliejų naudojama Vokietijos rinkai gaminamose prekėse mums pakeičia prastesniu ir pigesniu. Prieš 6 metus Slovakai bandė įrodyti, kad jie laikomi antrarūšiais, tik tada nugalėjo lobistai. Lietuva Slovako tuomet nepalaikė. Kodėl lietuviai valgo prastesnius maisto produktus nei vakariečiai ir neretai už juos moka didesnę kainą? Jeigu atidarysite Lietuvoje ir Vokietijoje pirktus to paties gamintojo, to paties pavadinimo jogurtus, iš karto pamatysite skirtumą. Lietuvai skirtas produktas ir rausvesnis ir atrodo gražiau. Tik džiaugtis pasirodo nėra ko. Lietuvai skirtame produkte daugiau cheminių priedų ir mažiau braškių. Nevertina Lietuvos kaip valstybės, kaip trečios šalies rinka. Ir tiesiog mums tada pristato blogiausius kokybės produktus. Ale mes suvalgysim ar taip. Tiesiog kiti Europos Sąjungos nariai žiūri mus kaip į aborigenus, kad gali bet ko maitinti. Blogai, kad mes kitokie žmonės negu Vokietijai. Blogai, turėtų būti pati produkcija. Nežinau, kodėl tokia tvarka, visas pasaulis dabar visu savo gaudinėje, tai kad valgyti reikia. Perkam, kas yra, ką leidžia kišenė ir viskas, ką jau čia daug išsidirbinės. Lietuvoje atliktas tyrimas parodė, kad žmonių kalbos apie tai, jog to paties produkto kokybė Lietuvoje ir užsienyje skiriasi, neiš piršto lauštos. Maisto ir veterinarijos tarnyba ištyrė 33 Vokietijoje ir Lietuvoje pirktus produktus. Paaiškėjo, kad 23, tai yra 70% sudėtis, skiriasi. Pavyzdžiui, Vokietijoje pirktose sausainiuose Milka buvo daugiau šokolado nei pirktame Lietuvoje. Vokiškoje persikų arbatoje Nestį ir gėrime Lipton buvo tik cukraus, o lietuviškame pridėta ir saldiklių. Lietuvoje pirktose traškučiuose vietoj saulėgražo aliejaus skiestas palmių aliejus. Kuo skiriasi palmių aliejus nuo, tarkim, saulėgražų? Palmių aliejus pasižymi, mes jį geriausiai žinom, todėl kad jis yra pigus, kai naudojamas rafinuotas aliejus, nes yra gana pigi žaliava. Tačiau jo maistinės savybės yra labai skiriasi nuo saulėgražo arba rapsų aliejus, nes palmių aliejų yra daug sočių riebalų. Apie 50% apie visų pusę visų riebalų rūgščių aliejus yra sočiosios riebalų rūgštis. Tai nėra taip palanku žmogaus sveikatai, todėl kad sočių riebalų vartojimą reikia riboti. Tai šiuo požiūriu, tai mitybinė prasme, tai tikrai vartotojas, sakykim, kiek gal ir nukenčia. Vokiečiams į gėrimus dedamas cukrus, o lietuviams pigus saldiklis. Iš esmės tai yra dirbtinis saldiklis, turintis E numerį, kaip ir kiti maisto priedai, jis E960 galėtų būti paženklintas. Maisto produktų etiketį arba pavadinimu, arba saldiklis teviolio glikozidas, arba saldiklis E960, toks privalomas yra ženklinimas. Bet tai yra mūsų jusliams apgauti. Mes vartojam gėrimą, kur yra mažiau cukrų, bet jis yra mums pakankamai saldus. Mitybinė prasme mes sakome, kad verta žmonės pratinti prie mažiau saldžių produktų ir kad jie ieškotų mažiau saldaus produkto, o ne apgaudinėtų save ir savo organizmą, naudodami dirbtinius saldiklius ir jais keisdami cukrų. Didieji gamintojai vokiečiams gaivų į gėrimą gamina be dirbtinių kvapų. Lietuvos rinkai produktus prifarširuoja sintetinių kvapų. Panašu, kad čia yra siekiama įtikti turbūt vartotojo skoniui, ta prasme, kad produktą padaryti intensyvesnio aromato, nes kvapiosios medžiagos, jos tam ir sukurtos, kad suteiktų tam tikrą aromatą. Šiuo atveju prieskonių tas aromatas, jis matyt, padarytų tą turtingesnę puokštę skonio. Tai yra noras, žinoma, mitybinė prasme jos nieko nereiškia, tai yra tik tai, kad produktas būtų skanesnis. Labai nesinorėtų, kad būtų eskaluojamas tas vertinimas, tarsi mes čia kažkokie prastesni ir mums čia prastesnius produktus tiekia. Aš manau, kad tai yra rizikos skatinti ir tokį antieuropinės nuotaikas, bet iš esmės čia yra uždavinys pas pačios Europos komisijos pirmiausia, kad jeigu yra landos, jeigu yra kažkokia laisvė improvizuoti ir laisvai traktuoti tam tikrus dalykus, kad tai būtų tiksliai sureguliuota ir sureglamentuota, kad nekiltų nei emocinių, nei tų tokių tikro pagrindo kažkokiem nesusipratimui.
Europos komisijos pirmininkas Žanas Klodas Junkeris metinėme pranešime Europarlamente pripažino, kad europiečiams tiekiami dviejopos kokybės maisto produktai – geresni vakarų Europai ir prastesni rytų bei vidurio Europos šalių gyventojams. Tačiau didžiųjų gamintojų atstovai vis tiek tai neigia. Viena iš priežasčių, kaip sako, vartotojų skirtingi skoniai ir poreikiai, gal skirtingose šalyse. Kita galbūt priežastis, kadangi iki šiol tai nebuvo reglamentuota. Gamintojas visa sudedamasias produkto dalis užrašo ant etiketės ir vartotojus tikrai neklaidina. Ir tie sudėties skirtumai paprasčiausiai galbūt tai... Vienose šalyse reikalinga kažkiek ilgesnis galiojimo laikas. Kitur vartotojas mėgsta gal vienokią uogienę, kitur kitokią. Čia tų priežasčių gali būti labai daug, bet tie skirtumai, kurie buvo įvardinti, kuriuos mes matėme šiandien, tai matom iš tiesų yra labai nereikšmingi. Ir kaip tyčia ES šalių naujokių gyventojai mėgsta tuos ingredientus, kurie pigesni. Žemės ūkio ministras sako, kad savo pirkėjus galėtų užstoti prekybininkai. Be abejo, prekybos tinklai turi pakankamai nemažą įtaką, jų galia yra pakankamai nemaža ir tikrai būtų buvę gražu, jeigu ir mūsų Lietuvos prekybos tinklai, gaudami garsius prekinius ženklus, tikrai pasižiūrėtų ir aš manau, kad jie turi galimybę pasižiūrėti ir pareikalauti, kad... Neturėtų tai būti, kad neturėtų atskiros šalis narės, vis tik reikia pripažinti, kad yra kalbama apie senųjų ES šalių narių rinką ir naujųjų. Ir ko gero, taip, čia mes ko gero visi esam vartotojai ir visi turim prie to prisidėti, kad užtikrinti tas vienodas galimybės. Bet prekybininkai teigia, kad jie tokių svertų neturi ir ką gamintojas atveža, tą ir parduoda. Klausimas yra, ar mūsų, kaip lietuvių vartotojų ir rinkos sąskaita, tie globalūs gamintojai didieji netaupo mūsų, sakykime, skonio sąskaita. O tokiu atveju tai tikrai būtų iš jų pusės negarbinga, neetiška ir tą klausimą galbūt reikėtų tikrai spręsti per reguliavimą. Mes esame vartotojas iš rankus kainai. Ir tai labai matosi ir per visus tyrimus, per visas apklausas ir tą gamintojai puikiai žino. Jie tikrai nešaudo aklai visas pusės, jie pasidaro rinkos tyrimą ir puikiai žino, kad mūsų vartotojas ir Lenkijos vartotojas labai jautrus kainai. Kai mes tapsime labai jautrus kokybė, jeigu skaitysim sudėti rinksimės, jie irgi labai greitai tai pastebės per pardavimus ir sureaguos. Tai vat toks ir yra dalykas, kad tikrai jie nelaiko mūsų kažkokie tai blogesniais, jie tiesiog mato, kokie mes esam. Kaip paveikti didžiausius gamintojus, Lietuvos tarnybos nežino. Sako, lauks, ką pasakys Europos Sąjunga. Labai džiaugiuosi, kad Lietuvoje užbaigė tyrimą, nes tai yra komisijos prašymas. Ir mes paprašėme visų 28 šalių narių pateikti išsamę rinkos analizę produktų. Ir dabar, kai sulauksime visų narių reiškia ataskaitų, tada bus matyti, kokia yra rinkoje situacija. Ta padarėme dėl to, kad jau prieš 2,5 metų buvo daug diskusijų dėl vieno labai rimto dalyko. Yra tas pats prekinis ženklas Coca-Cola, tačiau su to prekiniu ženklu Coca-Cola firmos gamina skirtingos sudėties reiškia gėrimas. Taip. Ir tarkim, jie pardavinėja tą gėrimą su tuo ženklu Berlyne su viena sudėtim, Kaune su kita, Prahoj vėl su kita. Tai čia normalu ar nenormalu, komisarė? Kaip čia yra? Čia nenormalu yra tai, kad būtent toks produktas tose rinkose vyrauja ir nėra jokio pasirinkimo. Bandymų pažaboti gamintojus, kad jie visoms ES šalims tiektų tokią pačią produkciją, būta prieš kelerius metus. Klausimas buvo nukeliavęs iki Europos parlamento, kai tyrimą atliko Slovakai. Iš esmės, diskusija visa sukosi apie tai ir gamintojai pristatinėjo savo poziciją, kad jie prisitaiko prie rinkos, jie prisitaiko prie perkamosios galios, prie skirtingų įpročių vartojimo ir ten skonio supratimo suvokimo ir užtat tie produktai neva dėl to skiriasi. Iš esmės, didesnių kažkokių
poslinkių mums nepavyko pasiekti, nes tai buvo vienos valstybės klausimas, kitos valstybės netiek labai pasijungė. Tuo metu kaip tik buvo dar svarstomas maisto ženklinimo reglamentas, kuris galbūt atitraukė irgi nemenką dėmesį, tikintis, kad suženklinus tinkamai, na, pažymėjus, kokios yra produkto sudėtis, kad ta problema kažkiek galbūt išsispręs. Bet čia šiandieną po 6 metų mes vėl matom, kad niekur tos problemas nedingo. Anuomet Lietuva slovakų reikalavimų nepalaikė, pritrūko politinės valios. Nors šį kartą tyrimo metu buvo vertinami tik maisto produktai, vieša paslaptis, kad ir chemijos bei higienos prekės Lietuvai ir kitoms ES naujokiams taip pat tiekiamos prastesnės kokybės nei Europos senbuvėms. Tačiau lobistai Europos parlamentai tikino, kad šalyse naujokėse ne chemijos produktai kalti, o vandens kokybė. Iš tų pačių gamintojų buvo sakoma, kad skirtingomis aplinkybėmis atsiskleidžia skirtingai sudedamosios dalys ir veikliosios galbūt dalys. Ir jeigu vandens kokybė yra vienokia, tai skalbiklis reaguoja vienaip arba jisai ten turi daugiau tam tikrų sudėtinių dalių. Tai aš aišku nesu technologija, man sunku būtų pasakyti tiesiog, kad ta diskusija jinai tokia buvo, bet iš esmės, na, čia ir viena ir kita pusė turi turbūt savo argumentų. Bet jie nepaaiškina, kodėl, pavyzdžiui, rytų Europos šalim. Tas skalbiklis yra prastesnės kokybės, ar ten visur vienodas vanduo, nepaaiškino jo to dalyko? Na, jie pirmiausia, tai nesakytų turbūt, kad prastesnės kokybės, nes rezultatas yra švarus drabužis šiuo atveju, ar ne, ar ten išplauta galva. Kol įvairios institucijos sprendžia, kaip priversti gamintojus nerušiuoti vartotojų, patys vartotojai gali pradėti veikti. Aš nemėgstu įvairiausių tokių organizuotų boikotų. Tai, ką aš darau, tai aš pati neperku. Tiesiog neperku ir jeigu tai pradės elgtis kiekvienas žmogus individualiai, jeigu yra iš ko pasirinkti. O tiems tirtiems produktams iš tikrųjų yra iš ko pasirinkti, mes be jų galim apsieiti. Ir tiesiog va, toksai vartotojo pasirinkimas ir yra pats stipriausias. Medikai patarė nepirkti produktų, kurie nėra pirmo būtinumo prekės, nes nei gaivieji gėrimai, nei bulvių traškučiai, o juo labiau šokoladinis kremas nėra būtini. Jogurtų, kurie prifarširuoti cheminių priedų, taip pat pirkti nėra būtinybės. Nu ką gali duoti produktai, kurių saugojimo, laikymo terminas yra 2-3 metai, nu, išskyrus alkoholinius gėrimus, konjaką, pavyzdžiui, arba vyną, bet tie valgomi, kramtomi dalykai, jiegi, nu iš tikrųjų, čia netgi ne diskusijų klausimas. Aš sakyčiau, dabar parašė kažkur tai straipsnė, kad apie kažkokį tą jogurto pakelį ten, ar dar ką nors, kad ten kažko to dadyta. Nu, tai yra blogis iš esmės, krakmalas. Nu, kam mums to reikia? Iš rūgščių pieno produktų, tai aš pripažįstu tik raugintą pieną. Nu, kefyrą, nu, pasukos gal suraugintos. Dabar jeigu pasižiūrėti į sviestą, yra sviestas, nu, 82% ir yra tas vadinamas mišinys. Nu, aš tikrai nerekomenduoju jo valgyti, nes nežinia, kas ten įdėta. Ar ten palmių bus aliejus, nu, aš nemanau, kad gadins sviestą su geru aliejum ir tada pasakys, va, jūs naudokit, čia jums bus dvigubas efektas. Viliamasi, kad gamintojai gali būti įpareigoti tiekti produktus visoms šalims pagal vienodus standartus. Tačiau teigiama, kad šiuo metu to padaryti negali priversti joks teisės aktas.